labiausiai norėtumėt pasidžiaugti šiandieną? Pergalė, turbūt pergalė ir charakteriu. Tikrai tas trečiam kelinį, kai sustojom, nežinau kiek, 15-17, nulis atkarpa, pralaimėjom tą atkarpą ir galėjo žaidėjai nuleisti rankas. Žinom, kad maža rotacija, bet tas charakteris, toliau tikėjimas to, ką daro ir ta gera kova po krepšių. Tikrai ketvirtam kelinį atrodo išsikeičiam, atiduodam ar Andūrui, ar McCullough, ar Kitsingui tą ūgio pranašumą, bet tie visi 50-50 kamuliai buvo mūsų. Tai dėl to džiaugiamės, labai norėtumėm, kad būtų buvę žiūrovai ir galėtumėm Pasvalio žiūrovom ir fanam padovanoti tą. Deja, turbūt žiūrėjo per televizorių, tai vis tiek skiriam aišku pergalėjom. Na, ryto planas tarsi turėjo būti aiškus. Kuo intensyviau žaisti, kuo labiau jūs varginti, kuo labiau išnaudoti savo kur kas ilgesnį atsarginių žaidėjų suolelį, bet panašu, kad šiandieną mačas vyko ne pagal jų scenarijų. Kas lėmė tai, jog jūs primetėt kažkokiu būdu taisyklės ir kokios jos buvo galų gale, kad pavyko atlaikyti šitą krūvį? Aš manau, iš dalies aš turiu suprasti ir rytą. Mes kaip ir vis tiek ruošiamės jiem. Ir Echodas nežaidės ilgai, Unduras turės vieną treniruotę. Tai tikrai buvo faktas, kad jie nežais geriausio žaidimo. Tai čia mums yra tas vadinamas šansas, kur tu namie, kad ir be žiūrovų, bet su gera emocija gali kabintis. Ir vat pirmas kelinys, ką mes akcentuojam, labai svarbu buvo pirmas kelinys. Neduot pabėgti, tada to laisvumo pas jos nėra. Jeigu matėt rungtynę su Nevėžiu, lygiai tas pats. Jeigu neleidi jam pabėgti iš pradžių, tai jie šiek tiek susikaustų ir tada yra lengviau žaisti. Tai aišku, stabdyti greitas atakas ir atitverti nuo krepšio buvo du pagrindiniai aspektai šių rungtynių plane. Paskui jo eina žaidėjų individualus stabdymas, ten Gaudluko ar Echodo ar kitų, bet pagrinde buvo tie du dalykai. Matėte jau treniruotėse ženklų, kad Tomas Lekūnas yra brestantis žaidėjas pagaliau žaisti tokią galingą savo seriją, jau trečias ar ketvirtas rungtynės pailiui, jisai yra nepalyginamas su to krepšininku, kuris pradėjo sezoną, ten 1-19 tritaškiai ir taip toliau. Aš man šiek tiek lengviau, nes aš jį jau turėjau prieš 2 metus, tai aš jau iš vis puikiai žinau. Žinau tos pliusus ir minusus ir mes žaidžiam tą tokį žaidimą. Tarpusavį pasipykstam, pasitaikom ir pamotivuoju ir pabaudžiu, bet dabar žaidžia labai gerai, bet aš niekad nemėgstu girti, kad tik žaidėjas neužmygtų ant laurų ir tikrai žaidžia superinę seriją, bet reikės dar geriau, dar geriau, dar geriau ir jis pradėjo sezoną ne taip gal gerai dėl to, kad jis turėjo traumą. Tai yra natūrali situacija, jis turėjo traumą ilgą, nežaidęs ilgą laiką. Ir reikėjo laiko įsivažiuoti, plus Arvido neturėjimas, nebuvimas aikšteliai, jam suteikia dar daugiau minučių, žais per 2 pozicijas, 3-4, tai jis to puikiai naudojasi, labai džiaugiamės dėl jo. Aišku, neanalizuosit varžovų problemų, bet vis tiek prieš rungtynes kalbėjote apie galimai sužeistą žvėrį, taip įvardinamas Vilniaus rytą, ar tai, kad sužeistas akivaizdu, bet ar tai buvo žvėris, ar tai tikrai yra ta komanda, kuri šiandieną pademonstravo didžiulį norą? Kaip jums atrodo? Aš manau, kad trečiam kelinyje parodė potencialą. Mes trečiam kelinyje negalėjom susikurti nieko, nei pikenroliniai situacijai, nei išnaudoti viens prieš vieną iš viršaus, vadinamų mismečio gynėjas, kad apžaistų. Nei galėjom paduoti į baudos aikštelę. Va ten jautėsi tikrai tas žvėris. Bet, kaip ir sakau, jam nepavyko gal visiškai nulaužti to mūsų noro ir tada sėkmė viskas susideda. Tai laiklus metimai ir laiku atitvertas žaidėjas. Bet trečiam kelinyje parodė potencialą, kaip jie gali žaisti. Mes daug šnekam apie Tomą Lekūną ir apie pastangas, bet mažai šnekam apie dar vieną tokį galvoj svarbų faktorių, kai Paulius Petrilevičius gavo 4 pražangą, jį pakeitė Zigmaras Raimo ir atrodytų viskas. Tokioje situacijoje jau sudėtinga bus kažką padaryti, bet Zigmaras Raimo savo laiką puikiai atidirbo ir man atrodo kompensavo Paulių Petrilevičių ypač gynyboje super. Taip. Kaip jūs vertinate? Gerai, mes matot, Zigmarsas nuo pat pradžių, jam sunku sekasi rasti vietą lietuviško krepšinio gal polime. Gynybą mes niekada nelabai peikėm jo gynybą, bet jam žaidžiant su ketvirtoj pozicijai ir jo metimų, nenoras mesti, nedrasumas, vadingim taip, nors mes ir prašom ir reikalaujam, kad mestų, jis labiau nori žaisti aplink krepšį, yra sunku, ypač šitoj lygui, taip. O gynyba jo visada buvo tikrai neblogas aspektas, bet vėlgi mes jeigu dabar taip pažiūrėkim šiek tiek rungtynės, kur mes žaidėm anksčiau, mes negalėdam užpult. Mūsų rezultatas 72-74 taškai, tai mums labai akcentas buvo daugiau polimas. Šiandieną jam žaidžiam 5 numeriu, jam
polime lengvesnis yra, lengvesnis užduotis, bet ne tik Zigmarsas, šiaip norėčiau pagirti visą komandą. Karolis sumušė Kelieną, nežinau kaip ten kas, ar tik sumušimas, ar ką. Treneris pasiruošė, sako, už poros minučių bėgo į aikštelę, vėl matėm, kad negali, prašo keitimo, bet jaunimas išėjo neišsigando ten tas, kad ir porą minučių, nu, mums reikėjo šiandien visų žmonių indėlio, tai šaunuoli visi žaidėjai. Treneri, šią savaitę daug kalbų apie Andrių Gaudluką, iš visų pusių apie išnekamą ir tuo pačiu apie jo gynybą. Man įdomi jūsų nuomonė, kiek jūsų akimis jūs pats ir jūsų auklėtiniai akcentuoja būtent vienas prieš vieną žaisti prieš Andrių Gaudluką. Kiek jis jums yra parankus kaip gynėjas? Manau, kiekvienoje komandoje atrasi, negali sakyti, silpnai besiginanti, bet tarkim, silpniausia komandoje žaidėja, kuris ginasi, akivaizdu. Tai bet kurioje komandoje, ar tai imsit Žalgirį, ar Pieno žvaigždės, ar Rytą, ar net Eurolygą. Ir, nu, tai Gaudlukas yra vienas iš tų, kuris gynyboje, nežinau, ar tai tausojasi, čia vėlgi ne man turbūt klausimas, čia treneriu Kairį, bet faktas, kad viena iš opcijų, ką atakuoti, tai yra Gaudlukas. Vaidas Šeponis čia transliacijai jau gandus aptarinėja, kad Edgaras Želionis netrukus prisijungs prie jūsų komandos. Čia tiesa? Manau, kad to neužilgo turėtų būti visos naujienos dėl rokiruočių komandą, bet ar tito? Tai akivaizdu, kad jūsų sudėtis bus dar stipresnė negu šiandien, bus ir Šikšnius, ir Amigo, ir galbūt tas pats Edgaras Želionis. Kiek tai dar stiprina jūsų komandą, kiek tai didina jūsų galimybės? Tai žinot, čia tas grįžimas Arvido laukiamas, taip nežinom dar, kiek laiko užtruks, negalim forsuoti žmogaus. Grįžimas nebus lengvas dalykas, nebus, kad jis grįš ir rodys tokį žaidimą, kaip rodė prieš gaunant traumą. Tai tas užtruks, naujo žmogaus integracija visada užtrunka. Amigo, aišku, nieko nepraleido išskyrus tik rungtynės, turiu menyti, treniruojasi pilna jėga, čia tokia irgi keista situacija, kai tu gali žaisti, bet turi sėdėti ant solo, taip, aišku, čia už tą pražangą. Bet bus svarbu, kaip mes spėsim ir kaip greitai galėsim sulipdyti tos naujus ir grįžtančius po traumų žaidėjus į vieną junginį. Reikia prisiminti, kad ir Karolis prisijungė pakankamai neseniai ir neblogai įsijungė, tai tikimės ir kad toliau taip pat sėkmingai galėsim lipdyti tą komandą ir gerim žaidimą vienareikšmiškai. Ir pabaigai, prieš pusantro mėnesio žaidėt maždaug su Rytu pirmasis sezono rungtynes ir tada užtikrintai, ypač puolime, atrodė vilniečiai, laimėjo didelių skirtumų pakankamai. Jūsų komanda nesustiprėjo nuo tų rungtynių lyginant. Tai kas iš esmės pasikeitė? Ar Rytas susilpnėjęs šiandien dienai? Aš manau, kad pas juos yra šiokios tokios problemos. Nežinau, ar ten psichologija ar kas. Nu, vėlgi, aš kaip sakau, sužeistas žvėris. Taip ir mes žinom, jeigu yra pralaimėjimų ne vienas ir jau nebe du gavosi iš eilės, tai normalu, kad ta komanda kažkokia turi nepasitikėjimą savim vienas kitu ir taip toliau. Tai aš manau, vienas iš tų faktorių. Kitas dalykas, mes šiandien žymiai geriau darėm tai, ko nedarėm pirmosios rungtynėse, kas liečia stabdymą greitų atakų. Ir reikia pasakyti, vėl aš dėl to ir minėjau žodį sėkmė, kažkiek yra sėkmės, nes vėlgi Kitsinga šiandien pirmoj pusėj metė 3 ar 4 metimus visiškai laisvas. Jeigu jis būtų jo sumetęs, tai būtų panašiai, kaip mums buvo Vilniuje. Per pirmą kėlinį įmetė 12 taškų, 4 tritaškius biros ir tada tokį gavo, kaip sakau, namie žaidžiant emocinę bangą. Šiandien išlaikėm tos be bangos ir mano tas pagrindinis skirtumas. Ir dar taip greitai toptelio, nebus taip, kad Karolis Giedraitis sugrįžė į Rytą šį sezoną? Netiduosim. Labai džiaugiamės juo, laikysim, įsikabinsim, prašysim Pasvalio žmonių, kad padėtų. Ne, manau, kad ne, turėtų likti komandai. Tai labas vakaras, treneri, ir kas šiandieną neleido komandai nutraukti tą 3 pralaimėjimų seriją? Labas vakaras. Vienas dalykas, kad varžovas labai gerai žaidžia. Antras rungtynės iš eilės, labai užtikrintai, su didelė energija, netgi su maža rotacija, jie sugeba surasti tiek jėgų, kad sugeba nuo mūsų laimėti, prieš mūsų komandą laimėti lentą. Vienareikšmiškai turime kontroliuoti lentą, turėdami tokią sudėtį, bet čia tikriausiai nesudėti klausimas yra, o užsivedime ir kovingume turime atrasti savyje kažkokio žvėriškumo ir laimėti tos dalykus. Ir kitas dalykas, kuris buvo labai svarbus ir mes tą akcentavome, žaisti agresyviai, priversti varžovą bauduoti, nes jie neturi daug keitimų. Ir vėlgi čia pralaimėjome, varžovai metė 27 būdas, mes tik tais 12, nors akcentavome žaidimą ir per vidurį, ir prasiveržimus prieš Mirkovičių, vėlgi į vienus vartus.
Tai tarsi mes kalbam apie kovingumą ir labai įdomus dalykas, jo komanda, kuri praėjusią savaitę pralaimėjo Nevėžiui, šiandien tarsi turėjo reaguoti ir žaidėjai parodyti didžiulį kovingumą, bet kas lemia tai, jog žaidėjai vis tiek atrodo na, mažiau norintys negu jų varžovai ant parketo? Mes bandysime tai išsiaiškinti. O kaip jums dabar atrodytų, iš šono žiūrėti? Atrodo, kad yra paprasčiausiai daug dalykų, aš nenoriu teisintis, bet yra nesusikalbėjimo, nesusižaidimo, Martynas po mėnesio grįžo, Enduras po pusę treniruotės prisijungė, ne visiškai teisingos rotacijos gynyboj ir visgi atšokė kamuoliai, čia aš negaliu pasiteisinti. Čia mes turėsime padaryti, aš už jos kamuolių nenusimsiu, turėsiu paieškoti tinkamų žodžių ir turime laimėti kamuolius. Darime tai sezono pradžioje, turėsime daryti tai ir visą likusį laiką. Treneri, o jūs matėte ženklų šią savaitę treniruotėse, kad komandos reakcija į pralaimėjimą tam pačiam Nevėžiui gali būti netinkama? Nežinau, negaliu komentuoti šito. Naujokas, Maurisas Enduras, pirmasis jo pasirodymas. Kokį jūs jį dabar sutikote Vilniuje? Tarsi ir mažai žinojom, ką jisai veikia, kiek sportavo, kiek rūpinosi savo kūnu. Tai koks jis dabar yra? Jisai atskrido, pasidarė medicininę, padarė vieną treniruotę, parodėme kelis derinius, kuriuos tikrai žinojome, kad naudosime, ir metėme į kovą iš karto, nieko nelaukdami. Manau, kad jisai mums šį bei tą davė. Ir su laiku bus tik tais geresnis ir geresnis. O jo paties sportinė forma, kokia įspūdį palieka? Yra tokia, kokia manėte. Kokia matėte? Andrew Gaudukas prieš šias rungtynes irgi pasisakė apie savo vietą komandoje. Kaip jūs vertina tokius legionieriaus žodžius apie tai, jog treneris neranda jam jo manimų tinkamos vietos sudėtyje komandoje žaidime? Turbūt taip kaip ir šiandien. Taip ir visą sezoną jisai išsimeta daugiausių metimų komandoje. Gal tie metimai nėra tokie kokybiški ir čia gali būti klaida derinių pasirinkime arba paprasčiausiai jo pačio pasirinkime. Bet daugiau dalykų duoti aš jam negaliu. Galiu duoti minutes, galiu duoti kamuolį, galiu duoti užtvarą. Toliau jau jo darbas. Jis turi tai padaryti. Jūs turbūt turit priekaištų jo darbui gynyboje, kartais atsidavimui kovoj dėl atšokusių kamuolių, kaip kad Branko Mirkovičius du nuo galvos nusiemė. Jis pats girdi, tarkime, na, kad okay, gerai puola, bet turi ir daug minusų, ypač ginantis, ar jis reaguoja jūsų pastabas? Nu, jis niekada nesigyrė, kad yra gynybinis žaidėjas, bet tie du kamuoliai Mirkovičiaus nuimti mums nuo galvos, mums per daug kainavo, galbūt net rungtynes. Ar turėjot pokalbį su Andrew Gauduku po jo to interviu su Basket News? Ne, turėjau prieš.